36 veiklos metus skaičiuojantis Panevėžio restoranas Vakarinė Žara šiandien pagamino paskutinius pietus išsinešti. Nuo rytojaus viena seniausių maitinimo įstaigų Panevėžyje stabdo veiklą. Paskelbus karantiną mes dar bandėm pagelbėti žmonėm, kažką tai gaminti išsinešimui. Bet pastebėjom, pirmą savaitę dar truputį buvo judėjimas, bet kuo toliau moteris matyt sėdi namuose, gaminasi pačios ir niekas nebeteina pas mus. Ir nusprendėm, kad laikyti žmogų tikrai yra netikslinga ir daugiau mes nebegaminsime. Įmonėje dirba 17 darbuotojų. Dalis išeina į priverstinę prastovą, kai kurie atostogauja. Įmonė turėjo šiek tiek rezervo, tad bent už šį mėnesį žmonėms algas žada mokėti laiku. O žmonėm irgi reikia valgyti, reikia gyventi. Taupom, atsijungiam šildymą, kiek įmanoma viską suveržiam, tikimės, duok Dieve, svarbiausia nesusirgti. Kaip išgyventi dėl koronaviruso užgriuvusių sunkumus, svarsto į restoraną, kavinę bei prekybos centrą valdanti panevėžiečių šeima. Paskelbus karantiną, restoranas ir kavinė nedirba. Bandoma gelbėti siūlant naujas paslaugas, prekes į namus. Bendrai paėmus per visą įmonę, apyvartą, tai smuko daugiau negu per pusę. Taip, tai įmonė dirba 80 žmonių ir iš tikrųjų neramu, nes norim išsaugoti darbo vietas. Mes papildomų kažkokių lašinukų neturim prikaupę, tai gyvenam iš apyvartas. Investicijas darom iš apyvartos, tai reikia suktis iš apyvartos. Verslininkai viltingai klauso vyriausybės kalbų apie pagalbą šalies įmonėms. Kad kuo greičiau, kad žmonėms būtų galima mokėti toliau atlyginimus. Kad neliktų žmonės visiškai be nieko. Bet kokia parama yra gerai. Ir jeigu, kaip žadėjo, 90+10 mums padengs, tai aš manau, kad kažkaip tai turėtume gyventi. Būtų labai šaunu, jeigu valstybė tai, ką žada ir padarytų. Bet kai ten sako, ruoškimės blogiausiam, tikėkimės geriausia. Tai mes tą pat ir darome, planuojame, kas bus, jeigu nebus tos pagalbos. Bet labai tikimės, kad tai neliks gražiai žodis. Valdžia ramina, pagalba verslui tuoj prasidės. Tikrai girdime verslo nuogąstavimus. Invega tikrai dirba labai sparčiai. Vakar turėjome paskutinį pokalbį su bankais dėl pagrindinių sąlygų. Yra susitarta dėl pagrindinių sąlygų. Dalis priemonių jau startavo, dalis startuos artimiausių metų. Manau, tai tikrai ne savaičio dienų klausimas. Valstybinė mokesčių inspekcija jau sudarė 35 tūkstančių šalies įmonių sąrašą, į kurį pateko dėl krizės su sunkumais susidūrusios bendrovės. Tokioms įmonėms mes jau praėjusią savaitę pradėjome asmeniškai siūsti elektroniniu būdu pranešimus, kokios pagalbos priemonės bus taikomos iš VMI ir sodros pusės. Tai atleidimas nuo delspinigių, mokesčių neišieškojimas naujų, ir mokestinės paskolos sutarčių sudarimas be palūkanų. Akcentuoju, kad įmonėms, kurios yra sąraše, iki ekstremalios situacijos pabaigos nereikia rašyti jokių prašymų nei VMI, nei sodrai. Šios priemonės tiek dėl mokesčio atidėjimo, tiek dėl spinigų netaikymo, tiek dėl išieškojimo stabdymo taikoma absoliučiai dėl visų mokesčių. Atsakymas labai paprastas. Kokiems mokesčių mokėtojams taikoma? Tai taip pat reikia pabrėžti, kad tai tiek pelno siekiančiam subjektam, įmonėms didelėms, mažoms, tiek nepelno siekiantiems subjektams, pavyzdžiui, viešosioms įstaigoms, tiek gyventojams, kurie užsiima individualią veiklą, iš esmės visiems. Mokesčių inspekcijos puslapyje pateiktas sąrašas ir individualių veiklų rūšių, kuriomis užsiimantis asmenys taip pat traktuojami kaip patiriantys sunkumų. Nuo pajamų deklaravimas ir mokesčių sumokėjimo terminas šiemet atidedamas 2 mėnesiais iki Liepos pirmosios. Tokiems verslams ar gyventojams, kurie neranda savęs sąraše, tačiau susiduria su sunkumais, tai reikia pateikti vieną supaprastintos formos prašymo mokesčių inspekcijai. Kas bus pasibaigus karantino laikotarpį? Įmonės turės 2 mėnesius sudaryti mokestinės paskolos sutartis su VMI ir sodra.
O jeigu joms pasisekė, tai galbūt per tos 2 mėnesius ir sumokės dalį mokesčių. Finansų ministras prašo verslų, kurie dar nepatyrė sunkumų, pareigingai mokėti mokesčius. Esą jų surinkimas dabar itin svarbus, mat mokesčių inspekcija jau fiksuoja sumažėjusi mokesčių surinkimą už kovo mėnesį. Mūsų kovo mėnesio planas yra, bendrosios pajamos yra neįvykdytos apie 15%, konkrečias sumas, kai suderinsime galutinai, tikrai informuosime. Vakar premjeras užsiminė, kad svarstoma leisti atkurti veiklą kai kuriems smulkaus verslo atstovams. Tiesa, konkrečių verslo šakų Skvernelis nedetalizavo. Reporteriai Mindaugas Vasiliauskas ir Kristina Ragauskienė.